šiam pavasarį yra planas paruošti apie 4000 tonų sėklų. 60 tonų per valandą samus. Fūrą vieną suverti, tai netgi nesimata, kad čia jis yra. Esu kilęs iš kaimo. Agrokoncerno grūdai vienu metu 900 tūkstančių tonų dabar gali laikyti Lietuvoje. Žinok, vaikiška apsauga, bet nama nesveikia. Mano tikslas buvo tada padaryti, kad agrokoncerno sėklos būtų pačios populiariausios Lietuvoje. Tai iš apačios du ventiliatoriai, kurie pučia orą aukštyn. Kiekvieni metai vis skirtingi, nauji iššūkiai. Sveiki, gerbiamieji. Pavasaris, sėjos metas. Taigi šiandien jums noriu parodyti, kaip gaminamos sėklos. Dabar keliauju į agrokoncerną, kur susitiksiu su Arnu Radzevičium. Tada važiuosim į Radviliškio rajoną, kur yra įsikūręs agrokoncerno sėklų padalinys. Ir ten mūsų lauks jo vadovas, Modestas Žemaitis, kuris mus viską ir žadėjo aprodyti, kaip vyksta procesai. Tai yra grūdų džiovinimas, valymas, beicavimas, taravimas ir, žinoma, sandėliavimas. Taigi, įsitaisykit patogiai ir pažiūrėkit, kaip mums sekės. Sveikas, Arnai. Sveikas. Važiuosim pažiūrėti, kaip sėklas mūsų gamina. Varom. Kur mes esam dabar iš vis? Aptarkim, kur esam. Nu tai va, važiuojam atį tą objektą, kaip matot, ten yra sėklų ruošimo padalinys mūsų, tai va čia gaminam sėklas, ruošiam. Tai susijęsi su tuo, kad su sėklom dirbau jau kurį laiką čia, dar seniau. Tai va pirmi tokie gal rimtesnės investicijos į sėklų gamybą ir atsirado būtent mano darbo laiku. Tai pirmą liniją įsirengiam ten modernę, tada kokybę labai pasitempiam, dabar dar žiūrim kaip čia viską pagerinti, patvarkyti, tai dabar jau kiti žmonės darbuojasi, bet, kaip pasakyti, gerą grįžti namo, visada kaip namo, žinai, parvažiuoju. O kas čia seniau buvo? Čia ant plyno lauko pastatė, ar seniau čia buvo? Ne, čia buvo 90-ais, kažkas 80-90 metai, tai čia buvo žolių sėklų fabrikėlis, tai vat buvo senesni pastatai, čia vat kur yra, tai mes jas išlaikę esam, perdarę mūsų reikmėm rekonstravę. Bet iš esmės čia buvo vat, sėklų gamybos toksai, kaip pasakyti, cekas, ne cekas. Ir va, ir kolegos žiūr, lauk, galim eit pašnekėt, pažiūrėt, kaip čia jie įsikūrė, ką jie čia veikia ir kaip dirba. Einam. Keliaujam. Sveikas, Magas. Sveikas, Arnai. Ką? Sveiki, sveiki. Turim svečią šiandien, vat, jaunuolis. Tai varom, gal nuo priėmimo iš karto. Taip, žiūrim. Taip, nuo pačios pradžios pasižiūrėsim, kaip kas, praeisim visą kelią. Tai va, tai kilo mintis, kad reikia su tom javais visais tais dirbti. Tai anksčiau turėjom gan mažus 5 taškus, kur gaminom gal. Ir centralizuoti. Norėjom viską, kad kokybę užtikrint, kad daugiau viską, kaip pasakyti, prižiūrėt, apžiūrėt. Pradėjom plėsti šitą padalinį. Tai dabar einam prie priėmimo gal. Turim greitą priėmimą, apie 60 tonų per valandą galim priimti. 60 tonų per valandą sums. Tai realiai 3 fūros suverti. Va, fūrą vieną suverti, tai netgi nesimata, kad čia jis yra. Kita ant viršaus važiuoja, kita verčia. Tai vėlgi turime ir didelį našumą ir didelį patogumą. Taip pat vėlgi šiai duobiai nereikia didelio aptarnavimo, vėl sutaupame žmonių. Jeigu jūs nepersipilom. Yra reikals. Anksčiau, kai dirbom čia pat stovėjo priėmimo kita dobė, bet ten buvo toks transporteris žolėms specialiai pritaikytas, jis būdavo labai lėtas ir priimdavo mašinas tik iš šono verčiamas. Tai dabar po paskutinio etapo rekonstrukcijos, nu, keurai važiuoja, kas kaip nori, tas taip išsiverčia ir viso. Tai grūdai tada iš čia eina į pirminį grūdų valymą, tai vyksta šiame pastate. Iš po pirminio valymą nurenkam tiek, jeigu yra akmenys, žemės, pelai, šita šiaudų liekanos, labai maži grūdai, dulkės, tik žolių sėklos. Tuomet keliauja jie į vieną iš šių bokštų, kaip ten bebūtų paskirta. Ir čia yra sandėliuojami. Po to, jau prieš pačią gamybą, jie toliau eina į valymo linijas, kur ir matysim. Įsitaisim ir grūdų sėklų džiovinimo mašiną. Čia yra 45 tonų džiovykla, tai yra srautinė
džiovykla, kuomet grūdai nuolatos juda ir jos tolygiai maišo, tolygiai džiovina. Kodėl ne, ta ne porcinė, kad nebūtų kažkokių perkaitinimų, karštesnių taškų ir panašiai. Tai šiuo atveju turim srautinę, kuomet grūdas nuolatos juda, nuolatos šitą ir kuo tolygiau jį stengtis išdžiavinti. Vėlgi ir kad jis negautų perkaitinimo ir panašiai džiavinimo metu. Čia maksimum, ką mes turim, tai čia 30-35 laipsnių grūdas. Jeigu turime karštesnių grūdą, iš karto metą mums klaidas, įspėjimus, šitą stabdo įrangą ir viskas. Ir kad nebūtų jokio sėklos perkaitinimo. Taip, iš pradžių visų pirma perina per pirminį valymą. Jeigu reikia džiavinam, jeigu ne, tai eina toliau į talpyklas saugojimui. Ir iš po talpyklų saugojimui šitą ruošiam, valom, beicuojam, taruojam. Tai dabar gal ir pereikim prie valymo linijos, pasižiūrėsim, kaip ten kas veikia. Perėjus čia taip į sėklų valymo, prie sėklų valymo mašinų, tai čia yra pirminis, nu, ne pirminis valymas, čia sėtinė valomoji, paskui iš po sėtinės valomosios, kai ji atrenka smulkesnius grūdus, kažkokias papildomas šiukšlės, iš po to eina į trejerius, trejeriuose yra sėkla atrenkami, sėkla jau pagal formą, jeigu yra skaldyti grūdai, smulkus grūdai, tai dar papildomai perėjim. Va, medžiukus valo, pertraukiau, medžius valo, bet va, skaldukų yra dar, nes čia valomoji dar tik tais, tai trieris išrinks skaldukus. Palauk, kur mačiau aš skeltą grūdą, va. Tai va, tokias puselės irgi išrinks vėliau einančios mašinos. Tai gal einam iš karto ir pasižiūrim. Va, šitas daiktas šitus nuvalo, va. Šitie eina lauk, matai? Va, visi iškrenta. Čia, oi, netvarkas padarysim. Nu va, ir čia jau jų nebėra. Tai va, šitie eina dar į gravitacinį stalą, pagal svorį įsirušiuoja jie. Taip, čia vadinasi vibro stalas. Tai vėlgi mes čia atrenkame tiek irgi lengvus grūdus. Pavyzdžiui, jeigu ten turėjom separavimo grūdų pagal jų dydį ir visą kitą, tai čia turim pagal svorį. Jeigu jisai yra silpnesnis tas grūdas, jis kažkoks yra pažeistas ligų arba labai smulkus, kas giloja, kad irgi gali būti problema su kažkokia dygimo energija ir panašiai, tai jis tokius labai sėkmingai atrenka. Tuo sunkesnis grūdas, jisai tuo greičiau ant čia ateina. Tie visi smulkus preferuojasi ir jie kyla aukštyn ir va, visi ten va, nuvažiuoja. Būtent va, apie tą va, vibro stalas, jisai va, ir atlieka tas va, funkcijas. Bet gerai, mane mėdžių kvalas, kad dirbti nėra. Smulkių frakcija. Tai pas mane nuėmė smulkius. Oi. Pas mane šiuklės pas modestą skambesnė biškai. Tai va, atsiseparuoja dar tai. Čia yra filtras. Jis čia palieka visas šiukšlės ir į lauką išmeta švarų orą. Čia yra didelis dulkių siurblys. Tai iš esmės čia visas procesas nupieštas, va. Visa schema, kas vyksta fabrike, tai ateina iš sandėlio. Tai vamzdžių turbūt ateina. Nu jo, tai ne vamzdžių, ateina transporteris. Ja. Tada pirminis valymas, pakelė norija, tada va čia eina per valomoje viskas, iš valomosios šiukšlės išeina į vieną vietą, toliau grūdus gali vėl pakelti. Tada čia trijerių blokas, va tiek rodžiau, kad puselės atskiria, vėlgi veikia.
gali čia šiukšlės atvažiuoja ir gali padaryti, kad jį apeiti ir nueitų tiesiai į sekantį etapą, į tą gravitacinį stalą, kur kratas ir viskas. Tai čia irgi lygiai taip pat, vėl norėjo pakeliant gravitacinio stalo ir tada tolin gali čia išsaruoti į maišus, reiškia paruoštą nebeicuotą sėklą, arba toliau procesas eina, gali paduoti į beicavo mašiną, tada į svarstyklę. Tai va, o čia dar yra ciklonai sudėti, kurie rodo, kaip sujungtos oro srautų trasos prie kiekvieno iš šito dalykų. Nu, kad tu, tai va, ta schema aiškiausiai viską ir parodo. Maišai maišeliai sudėti, kas pagaminta va dabar laukia, kad pristatys produkciją. O čia va yra beico maišymo patalpa. Žodžiu, turim didelį katilą beico maišymo patalpa. Tai šitam katile sumaišom, jeigu norim kažką tai dadėti, o jeigu ten norim labai ekskluzyvę kokybę padaryti, tai galim daryti kitoj beicarkiai darom. Ten galima talką dėti, dar kažką dėti. Bet ir čia, man atrodo, galima, ne, šitoj beicavo mašinai talką. Negirdėjau, žinau. Talkas dedasi čia miltai visokiai? Ne, viskas jau. Nu, tai va. Čia tik tai jis jau jums padėm nuspręsti, kad norit jau. Tai einam į beicavimo patalpą į viršų, prašau paskui modės. Po ten, kur buvom apačioj, tai ten pasidaro pats beicavimo mišinys. Tai ten tik tai paima, paruošia mes tą mišinį, tą didelę bačką. Ten jisai pastoji maišosi, kad šitai ir pastoji išlaiko tą konsistenciją. Taip, o čia yra pagrindinis šita pagrindinė vieta, kur vyksta pats beicavimas. Tai galima ir pažiūrėti. Štai. Kaip tai vizualiai atrodo. Čia mes galime į valandą teoriškai padaryti iki 25 tonų. Realiai labai priklauso tiek nuo grūdų, tiek nuo visko, tai šitą 20 tonų tikrai darom. Tai dar aišku priklauso, kad vėlgi skirtingos būna kultūros, tai jeigu sunkiau truputėlį beicu velėsi, tai mes turime ilgint ciklas prasukimo, kad geriau apsiveltų beicu. Tai tokiu atveju vėlgi našumas mažėja, bet yra ir kultūrų ar veislių, kurios tiesiog yra žymiai lengviau užsibeicuoja, greičiau ir tolygiau pasidengia beicu ir tokiu atveju mūsų našumas skyla. Ir tokiu atveju, jeigu viskas vyksta idealiai, mes ir galim pasiekti 25 tonų. Didelis katilas. O čia galima matyti, kaip tas aparatas veikia ir panašiai. Štai jis dabar užsikraudinėja grūdais ir jisai varodo, kiek dabar turi užsikrovęs ir taip toliau. Jau kai susibeicuoja, kur matėm tam dideliam katile, yra papildoma talpa, kur susipila tos sėklos, ten pasisveria, šitą įpila šitą idealiai tiek, kiek reikia, tai šiuo atveju po 500 kg ir vienu padavimu viską greitai perduoda į maišą. Tai galim prieit arčiau pasižiūrėti, kaip tai atrodo. Tai žmogus paruošė maišą. Tik uždeda maišą, prispaudžia. Per tą laiką taip yra užsiūnama etiketė, tai vėlgi, kuri byloja apie sėklos kokybę, kurioje pateikiama yra sėklos veislė, atsėlis, šita ruošimo laikas, auginimo metai ir taip toliau. Kiek čia vieną maišą pripilas? Po 500 kg. We'll be right back.
tai keliaujam tuomet dar į sandėlį, pasižiūrėsim, kur sandėliuojam, kaip sandėliuojam. Tai čia yra vasariniai kvietrugiai Hugo veislė paruošta. Čia taip pat yra Hugo, tik tai dar čia yra dabar sudėta pagal partijas. Tai kiekviena partija sudėta atskirai, kad vėlgi eitų jas atrinkt, parinkt pagal partiją. Čia turime paruoštas sėklas, šitą pupų sėklas šioj pusėj ir čia taip pat yra pupų sėklas. Šiam pavasarį yra planas paruošti apie 4000 tonų sėklų. Tai žinoma dar taikis, nes vėlgi mes nežinom visų užsakymų, viso poreikio. Kaip sezono metu, tai čia dirbam keurą parą. Keurą parą veikia mašinos, valo, beicuojam, taruojam. Šiai dienai daugiausiai iki 300 tonų esam padarę. Nu žodžiu, susidėjom čia sėklas įvairias, tai kitokio tipo sėklos, tai rapsai, kukurūzai, žolės, daugiametės žolės. Tai va, stalažiukus tokius paprastus bum-bum, bet jau dedam dviem aukštais, tai automatiškai ir dvie tauposi. Ir čia dar yra numatyta, kad esant poreikiu, kad būtų galima dėti ir trečias aukštas. Ai, dar vieną galę, ne? Taip. Tai vėlgi išaugus pajėgumams, esant poreikiu, biškį priekį pagalvojom. Čia reikia lipti, ne? Aha, tuoj. Ne, apsauga. Reikia. Jo. Vaikiška apsauga. Žinok, vaikiška apsauga, bet nuo manęs veikia. Tai ką, koja pakelti? Lipa mane. Tai varau, ne? Ne, aš laukiu jūsų, nuokite. Nu va, tas toks mūsų ūkis, žinai. Iškirdysi. Aha. Ale pilvukas nemažas, laistais dar padėti. Atsivežus produkciją, tai yra žaliava sėklai tą gaminti, jos dažniausiai sezono metu būna šiltos, kas nėra gerai, nes grūdas tuo metu kvėpuoja, tai vėlgi yra tikslas kuo greičiau atvėsinti, tai tokiu atveju naktį mes pajungiam ventiliatorius ir šitai iš apačios du ventiliatoriai, kurie pučia orą aukštyn, tai fėsindami grūdus ir čia dar yra papildomas ventiliatorius, kuris surinka kondensatą. Tai vėlgi, taip mes galim užsitikrinti, kad turėsim geros kokybės sėklas. Kaip padarai, kai veislė keičiasi? Nu, pavyzdžiui, kai atveži vienos rūšės grūdus, tada veži kitos rūšės grūdus. Tokiu atveju yra vėl išvaloma visa priėmimo duobė, visi norijas transporteriai yra išvalomi. Turim ant transporterių oras rautą, ar ne, kur šita yra nupučiami grūdų likučiai. Tai mes su tuo srautu galim šitą išsivalyti visą šitą liniją. Paduodam didžiulį oro srautą, susijudina visi grūdai. Išpučia lauką. Taip, ir viską išpučia lauką. Žodžiu, kam to reikia, kad kviečiai trim aukštais neauktų, nes kaip pamaišai. Tai jeigu, pavyzdžiui, būna grūdinių priemaišų, tai vėl elevatorius su pirkėjai, ūkininkui sako, žiūrėk, čia buvo miežių priemaišų, darom nuoskaitą, nes, pavyzdžiui, atvežiai kviečius, o miežių per daug buvo. Kitas dalykas būna, jeigu kviečius priimi, kitus kviečius atveži, būna įsimaišiusių veislių. Jos visada matos laukuose ant aukščio, ant, pavyzdžiui, akotuotos būna veislės, neakotuotos. Tai tam reikalui skiriam daug dėmesio, nu, kad to nebūtų. O jeigu to padaryti nepavyktų mum, tai iškart laukuose pasimatyti. Ta prasme, be klausimų. Aišku, tai kainuoja, daug kainuoja, ypač darbo, žmonių kompetencija, laikas, bet nu, kažkaip pavyksta. Nes neaukti tikriausiai mūsų irgi visi tie rezultatai. Taip, tai dabar jeigu, tarkim, šiuo metu valom vasarinius miežius ir norint pereiti prie kitos kultūros, mes užgaištumėm visą dieną, kol susitvarkytumėm, išsivalytumėm visas linijas, valymo aparatus, kol viskas sąžiningai pasiruošti pilną darbo dieną, 5 žmonės eitų, dirbtų. Dirbam aukštais standartais ir tikrai viskas tave matas. Tada prašom gal užeiti į ofisiuką ten, kur visi popieriniai darbai atliekami. Mano pagrindinis ofisas yra Babtuose ir čia kaip ir tokios sėdimos vienos vietos neturim. Tai va, čia tokie daugiau yra atliekami visi popieriniai reikalai, visos apskaitos, sąskaitų rašymai ir taip toliau. Ten yra viršui Mariaus rezidencija, tai Mariaus nėra nepakvies, nesibrausim. Tai va, šitą čia vėlgi dirba dvi merginos, kur viena taip atsakinga yra už
Visas, kas susijęs su sėklomis. Čia sėdi mergina, kuri daugiau atsakinga yra už buhalterinį darbą. Čia agrokoncerne dirbu nuo 2017 metų rudens. Tai taip, praėjo daug laiko, apskritai žemės ūkį dirbu nuo 2012 metų. Kodėl žemės ūkį? Esu kilęs iš kaimo, tai vėlgi ta žemės ūkis yra arti. Ir pasirinkau būtent čia kryptį ir pradėjau dirbti iš tikro dar net nebaigęs, buvau bakalaurą, jau susitariau dėl darbo ūkyje. Tai, ką studijavai? Agronomija. Tai dirbdamas ūkyje pabaigiau dar ir magistrą ir 2017 metais įsidarbinau agrokoncerne. O kokias pareigas užimi? Taip, šiuo metu yra sėklų skyriaus vadovas. Kaip tapti vadovu? Vadovu patapau nuo 2018 metų. Kokie didžiausi iššūkiai vadovo pareigose? Šitą visat galvojau, kad pirmais, antrais metais daugiausiai išmoksi ir tokį jau turėsi darbo šabloną, jau žinosi, kas po ko eina ir panašiai. Bet šiai dienai matau, kad kiekvieni metai vis skirtingi, nauji iššūkiai. Ir gaunas taip, kad kiekvienai metai vis iš naujo ir vėl iš naujo mokais, nes visada gauni vis naujų iššūkį. Tai užsistovėti tikrai netenka. Šiam sezonai matom, kad pavasaris truputėlį ankstyvesnis, tai vėlgi buvom darbus susidėlioję vienaip. Ir matom, kad truputėlį tas grafikas pasislinko artyn ir matom, kad reikės anksčiau pateikti sėklas. Tai šiai dienai bus iššūkis logistika, kaip įmanoma greičiau pateikti ūkininkams sėklas, nes tikrai turim gerą orą, sausą žemę, šitą dirbimui laikas geras, tai vėlgi reikės panašu, kad anksčiau pateikti sėklas. Vėlgi, kas dar mūsų atveju yra labai gerai, kad mes visas sėklas dauginam savose ūkiuose, tai agrokoncerno ūkiuose ir visą auginimo procesą mes galim kontroliuoti. Mes vėlgi ruošiam ir tas pačias rekomendacijas technologijom, kaip auginti, vėlgi turime tuos šitą darbuotojus, kurie laikas nuo laiko apsilanko tuose ūkiuose, stebi, kaip auga šita, ar nėra ligų protrūkių, ar nėra kažkokių tai žolių ten šita neiškyla, ar nėra pabirų kažkokių atsiradusių, ar tikrai sėklos yra tie augalai augantys, yra tolygus ir atitinka tos veislės charakteristikos. Tai vėlgi mes galime tai kontroliuoti ir tai žinoma daro ir aprobacijos tarnybos, bet pagrinde tai ir mes įdedam labai didelį darbą tam. Tai kuo mes esam pranaša, kad mes patys viską kontroliuojam tą auginimo ūkiuose ir tada vėlgi dažniausiai nelieka jokios tarpinės stotelės, viskas važiuoja iš karčio pas mus ir mes jau tada kontroliuojam visą laikymą. Šiai dienai, dar ankstesniais metais mes negalėjom viso kiekio laikyti, jau nuo praėjusių metų jau mes galim laikyti visą mums reikiamą kiekį ir kontroliuoti jo visą kokybę. Tai toks uždaras ratas gaunas. O koks jums reikiamas kiekis yra? Tai kaip ir minėjau, mes praėjusiais metais apie 16 tūkstančių tonų paruošėm sėklos. Tai vėlgi čia sėklos, tai žaliavos gaunasi daugiau, gaunasi apie 20 tūkstančių tonų. Tai visą tą kiekį mes pas savį galim sandėliuoti ir jo atitinkamai pasirūpinti. Taip pat kalbant apie tos pačius bokštus, šitai yra tuose bokštuose daug daviklių, kurie stebi temperatūrą, nes dažniausiai jau kažkokia problema yra, tai keičiasi temperatūra, tai vėlgi mums jau pirmas sufleris, kad kažkas gali būti pata negerai. Kaip pavyzdys, didžiajame bokšte yra 18 temperatūrinių daviklių, kurie nuolatos stebi grūdų temperatūrą ir tik tai kažkas atsitikus, iškart meta raudoną klaidą ir mes jau žiūrim, kas ten gali būti negerai. Gražiai čia įsikūrė. Ačiū, kad atrodė, Modestai. Tada atsisveikinam ir susitiksim turbūt javapjūtę. Taip, tai kaip ir kalbėjom, tai kviečiam žinoma ir į javapjūtę.
aplankyti, pasižiūrėti, šitą nuvažiuotumėm į laukus, pažiūrėtumėm, kaip tas grūdo kelias, kaip jūs iš anksčiau prasideda. O dabar ką, dėkoju, kad atvyko, dėkoju, kad aplankėt. Ir iki sekančių. Iki. Na, pamok, aš jau vairuot moku. Moku vairuot. Kiek laiko vairuoji? Aš žinau, 12 metų, 13 gal. Jėga, o kiek agrokoncerne dirbi? 11. O kodėl agrokoncerne? Kaip čia atsiradai? Atsiradau tai per bendrabučių kaimyną, kuris praktiką pasiūlė atlikti čia, trečiam kurse. Nu, po to, ką žinau. Patiko praktikuotis? Kažkaip sutarėm čia su visais tai žmonėm. Nu, su daugumo, ne visais gal, su visais sutart neįmanomai susitikinęs ir nereikia. O tai kai atėjai praktiką atlikti kokioje pozicijai? Aš buvau agronomas, praktikas ūkyje, tai kai vat pradėjau pirmą dieną... Tai tu studijavai agronomiją? Taip, trečiam kurse buvau, tai iš tikrųjų atvažiavau į bendrovę ir neįsivaizdavau nei ką man daryti, nei kur man eiti, tai atsimenu, gavau pirmą užduotį, tu pat paimk čia jaunimą, eik supranti, ant siloso padangas sudėti, reikia prispausti siloso berods. Agronomą? Ta prasme, nuvežti žmonės. Tai aš to žmonės nuvežiau. Užduoties kitos negavau. Sako, pasisuksim, pasišnikėsim. Nu tai ką aš su jais tas padangas, žinai, ir dėlioju. Tai sudėjom tas padangas. Po to gavau. Susitinku tą vadovą, sakau, tai va, sudėjom padangas. Jis ten mane pamiršęs biškį buvo, aš ten tas į ūkį įpuoliau, taip iš niekur. Sako, tai tu pats padangas dėjai, sako, tai čia ne tavo darbas. Tai va taip pat ir gyvenu, dirbu ne savo darbus. Savyklininkas, ne? Praktiškai sugalvoju, einu, darau, komandą palaiko ir labai smagu tą daryti. Tai dirbai agronomo ir paskui? To agronomo dirbu aš ten nepilną pusmetį, tai žinai, ten tas darbas aš nelaikau darbu. Tada šiek tiek su trašom dirbom, su Arūnu Sapitavičium, mūsų produktų vadovu, tada 23 man berods metai buvo, ar 2-3 kažkas, tai su sėklom, sėklų skyrių pradėjau darbuotis, 6 metus dirbau dabar. O ką sėklų skyrių 6 metus veikti? Dar kiek nenuveikiau, žinot, per kiek norėčiau ten būt buvęs, bet visur spėt neįmanoma. Nu nieko, kūrėm, darėm prekybą, šiandien buvom realiai ir sėklų padalinį, tai vat pirmą tą liniją senajam pastate iš esmės atsirado vat iš mano to darbo ir noro daryti didesnius, geresnius rezultatus, ne tik prekybinius, bet ir kokybinius. Kokybiniai, kiekybiniai, visi tie, tai vat iš esmės didelis noras buvo ir tas noras kažkaip komandai persidavė ir ta komanda labai aktyviai darbavosi visų tuo laiku, kai aš ten buvau ir dabar, manau, darbuojasi. Tai smagu visada tos žmonės pamatyti, su jais pabendrauti. Mano tikslas buvo tada padaryti, kad agrokoncerno sėklos būtų pačios populiariausios Lietuvoje. Ir kai kuriais atvejais pavyko ten, kai kuriais turėjau menį augalų rūšim žiūrint. Tai vat buvo laikas, kai tą patį žeminį rapsą realiai kas trečią hektarą mūsų sėkloms ėjo. Ir be galo to didžiavausi ir džiaugiausi, nežinojau, kad... Kokia veislė? Kad geri kokybiški augalai auga pas klientus. Tai Mercedesas tada buvo kaip tik ant bangos. Šalia turėjom kitų labai stiprių veislių. Tai vat visumoj, tai Mercedesas buvo gal pusė mūsų tada pardavimo, bet apie 35% rinkos tada skaičiavom tais metais. Tai buvo beprotiškai smagu man pačiam. Nes kai važiuojate per Lietuvą, žinai, žiūri, kas trečias laukas, taip galvoja, kad susijęs su mūsų darbu visos komandos. Nu, tai yra be galo be krašto faina. Ir tikrai žemdirbiai tą matė ir nuo to laiko kažkaip mes su tom sėklom labai stiprėjom. Tai bandymai tą padeda daryti, tyrimai visi, kad veislės susižiūrim, kad rekomenduojam teisingai, o ne nesąmonės ir beleka. Tai liktais taip kažkaip viskas ir kristalizuojasi į krūvą ir tas visas mūsų organizmas teisingai funkcionuoja, kaip pasakyti. Tai tas matosi iš klientų, iš jų partneriškumo, partnerystės, kurią turim. Tai va, o toliau sėklų skyrius plečiasi. Realiai nuo to laiko, kai išėjau javų gamybą,
nu, nepatvigubėjo, bet kokie 30% dar padidėjo. Rapsai kaip ir stabilizavosi, tai žodžiu, viskas tik į naudą ir manau, kad ta gamybos linija mums irgi duoda gerą akstiną, nu, spaustis į priekį, nes daugiau galim padaryti, greičiau galim padaryti, kokybiškiau galim padaryti. Tada, vat, ką neišvengiamai darau ir matau, kad augalų apsauga, kuriai dabar, už kurią pats atsakingas mūsų versle esu, tai irgi sinergijas tas visas, nu, turim gauti, išgauti ir mes jas gaunam ir pavyksta, nes, nu, visose šakose yra neblogų žmonių, kurie vieni kitus spragas pataiso. Dirbam kaip šeima, kaip komanda, vieni kartais labiau pavargsta, kitaip kaip tik atsipalaiduot gali, kitą sezoną metu jau žiūri, apsisuka viską. Nes žmonės keičiasi, jiem tik reikia duoti terpę, kur dirbti, tobulėti ir, nu, aš matau bent jau, kad mūsų požiūriu tai pasiteisina, nes dauguma specialistų, kurie dabar vadovauja kažkam arba nebūtinai vadovauja, yra puikūs specialistai, visoji rinkoje vertinami, jie nuo studijų pradėjo pas mūsų karjerą, tai yra labai gerai. Šiaip be galo džiugas viską, kas vyksta šiandien bendrai. Realiai tai, nu, mano mintis, žinai, paprasta, kad skirstamės va tik iš ofiso dabar abu, bet viskas, žinai, nuo pagrindų, nuo pradžių prasideda, jeigu nori, žinai, tvarkingai kažką pasidaryti arba daryti, tai vat ir tos kutiškės pasistato, žinai, ir pasidaro jau kažkoks pagrindas rimtesniam kiekiam, rimtesniam dalyvavimui rinkoj, bet viską, žinai, turėjo būti nuo noro, tai visiems ir linkiu, turėkit noro kažką daryti, eiti, kurti ūkius, kurti įmonės, kurti produktus, kurti veiklas ir kaip patys stiprus daug kam padėti galim kitiem, tai vat stiprinkim toliau pozicijas ir ką tau pačiam linkiu to paties. Ačiū. Pasimatysim toliau. Ačiū, už gražią dieną, buvo įdomu. Tikiu, žiūrovam irgi bus įdomu. Tai aš visada irgi taip tikiuosi. Tai ačiū ir iki. Sėkmės.